I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's 5 and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letter. Labą dieną, sveikinamės su labai gera nuotaika ir su labai gražiu automobiliu iš dar vieno driftiškių etapo ir šiandien važiuosim priešingą kryptim nei kad praeitą kartą, kai užėmiau 3. vietą ir šis layoutas yra, manau, gerokai pavojingesnis ir bachūriškesnis, tai labai laukiu, kol ateis mano treniruočių sesija ir jau noriu lėkti. Prieš praeitą etapą jau žinojom, kaip atrodys automobilis, tai labai laukiau to, sakykime, apklijavimo ir revylo. Nežinojau, kad bus bomba ir, mašina tai atrodo, aš nežinau, man atrodo, čia yra geriausias dizainas, kiek esam turėję ir labai džiaugiuosi, kaip gavosi. Tai pasigaminom lipdukus pas Desigą, standartiškai, jau liverių turbūt specialistai Lietuvoje, turbūt daugiausiai pagaminę lipdukų būtent sportiniam automobiliam ir šį kartą pasirinkom premium plėvelę ir aplipin buvo pasaka. Lipinom patys, ačiū draugui Rimvydui, kuris visus mano automobilius lipino ir kadangi nebelipinam kaip seniau su ta standartinė vienos spalvos plėvelė, šita turi oro kanalus, šita geriau tempėsi ir geriau klijuojasi, tai realiai geri 3-4 vakarai ir automobilis apklijuotas ir kosmosas, transformacija kosminė. Kas liečia daugiau pasikeitimų automobiliui, mechaniškai visiškai nieko nekeitėm. Tai kaip po praeito etapo automobilis buvo, taip ir liko, nulėkėm pasūrį, pasitikrinom suvedimas viskas gerai, nieko naujo neišradėjom, nes tiesiog nereikia, viskas jau gerai buvo. Ką tikrai pakeitėm, tai šį etapą atsivežam pro mišinio padangų, nes dėl patekimo į finalą kovojau su sukibimo trūkumu ir tikrai nepagavau Vasiliauską, tai pasibandysim pro padangėlių, pasižiūrėsim, kaip jos ten kimba ir bandysim pagauti net ir pačius greičiausius. Tiesa, karšta bulvė iškepė buferiuką, bet, biški ne kaip gavosi. Aišku, ne karštos bulvės prametimas, o šiaip mūsų, nes formos nuėmimui nusipirkom plastikinį viensiam buferį ir tikėjomės, kad čia iš jo pasidarysim, tas plastikinis kinietiškas viensiam buferis iš principo nemažai skiriasi nuo tikro viensiamo, tai matai jau akim, kad forma netokia, jau pasmatant stokinio 8.2 užsidėjo, matėsi, kad tarpai netokie, bet nebuvo kur dėtis, nebuvo daugiau laiko, tai dabar, kadangi jau yra buferis ir automobilis sąlyginai tikrai gerai atrodo, bus laiko pakvėpuoti ir matui, bandysim gauti tikrą viensiam buferį ir ant jo pasidaryti jau gražią tvarkingą formą, kad bodis būtų užbaigtas ir ledas. Tiesa, dar apsilankėm pas Mantą Kanapę ir jisai padarė mums tokią gražią rasporkytę, nes, kaip sakiau, šiti kėbulai, bet be čia esančio sustiprinimo, kaip kad šitas čia yra, o čia nėra, jie yra gerokai silpnesni. Tai šitą rasporkį tiesiog viską suriš ir dabar, kadangi jau visi metaliniai darbai baigti, galėsiu pagaliau viską nuvežti, dažyti ir užbaigti galutinai. Ir pasikeitėm truputį tepalo aušinimo sistemą, tai dabar yra paprastas radiatoriukas ir ventiliatorius. Ir tiesiog prieš tai turėjom sistemą, kur vandeniu aušina tepalą ir neatrodė pakankamai efektyvų, tai dabar tiesiog atsirado į kampų pakabintas intercooleris, kas, manau, visų pirma daug nagliau atrodo. Tada pastatėm dar vieną aušintuvą tepalui ir ventiliatorių. Tai iš variklio pusės viskas ledas. Nuo praeito etapo turim pilną galę, pilnas apsukas, ko Rygoje neturėjom. Tai dabar turim praktiškai 8000 apsukų ir 600 arklio įrantus. Tai kas yra to standartinių matavimų, fleksinant, tai yra 7 per arklio ir 8-7 newtonų. Tai sočiai šitoj trasoj tikrai pakaks, daugiau nemanau, kad čia reikia. Kokio Rygoje ar Kačergoje, ten jau gal niuansai. Bandysim ir ten pasižiūrėti dabar pilno arklių, kaip ten lėksis. Tai va, principė toks automobilis. Einam pažiūrėti, kaip kiti lekia, nusiteikiam ir varysim baust. Nubausim arba kažką, arba save. Tai tikiuosi, tai bus ne tas variantas. Lekam.
pabaigėm pirmą treniruočių sesiją. Viskas nice, redukciją pataikėm. Trasa tikrai iššūkių kupina. Šį kartą tikrai reikia gerokai labiau pasistengti, kad praeitą viršui reikia labai tiksliai suvažiuoti. Kol kas dar niekur nesuleidau tokio, jau sakyčiau, tobulo lydo. Apačia yra pačia, viskas ten įveikiama, mandžiukas pasistatai ir nurūksti, bet viršui reikia tinkamai vietoj ir tinkamą kiekį pasistabdyti. Kas nutinka man dažnai, aš biškį per mažai pasistabdau, atskrendu biškį per greitai ir tada iš kampo man reikia stabdytis po Red Bullio arką ir nepataikau visos apačios po to, vien dėl to, kad mano tiesiog judėjimo vektorius nėra tinkamas, toks, koks turėtų būti ir prisidarau klaidų. Apart to suvokiu, atrodo, kaip reikia suvažiuoti. Džiaugiuosi, kad pavyko padaryti pirmą saugų raną. Antrų ranų pradėjau jau važiuoti, kas tikrai buvo baisu viršui. Tikrai ten yra baisu važiuoti. Turiu atsidaręs paskris, nuo stabdžiuko pasistabdyti biškutį ir ten bandysiu tilti. Kai viskas labai siaura, yra iššūkis tai. Viskas pavyksta, dar bandysim, kad pavyktų dar biškį geriau. Pradėjau nusileidinėti slėgį, dabar važiuoju jau tik ant vieno baro ir norėčiau dar. Palei sieną yra labai mažai sukibimo, nežinau, kodėl priešingai kryptim buvo ten jau sočiai, dabar yra tikrai labai mažai. Tai dabar antroje treniruočių sesijoje bandysim toliau lėkti ant baro ir gal net mausim pro mišinio padangas pasibandyti, kaip jos ten veikia, kad suprasčiau po to, jeigu reikėtų poriniuose, jeigu iki to dasikapstysiu. Tai kol kas bando po žingsnį, bandau suvokti Chase'ą, kaip reikia sumėtyti bėgius. Nes yra toks niuansas, kad turbavo mašiną prieš veškės ant starto, sunku įsibėgėti nuo kalno, nes tiesiog nuo kalno, jei bandau antro bėgių riedėti, jis yra tikrai ilgas, ten vos ne 150 km/h antrų bėgių, tai sunku užsukti antrą bėgį, statytis reikia trečiu, tai tiesiog dar nesuvaldau putimus ir visų niuansų, tai tiesiog varysiu dar tiesiog padaryti porą Chase'ų prieš praktiškai beleką, tiesiog man reikia pajausti, kaip ten mėtyti bėgius, kaip sušiftinti viską ir manau bus viskas. Dėl Chase'ų nesuku galvos, priekį mašiną važiuoja, tai reikia ją sekti ir ramstyti. O vatlydas, to įsiaiškinsim, manau, ir į kvalą jau, manau, lėksim su pasitikėjimu, šiaip kol kas 5% pasitikėjimo, bet norėčiau varyti su 100. Čia, mašina viskas gerai, nieks negenda, nieko nereikėjo taisyti, nei lašelio skysčių, nieko. O, ledas. Čia, varam toliau treniruotis. Pirmi krešai, ilgai laukti nereikėjo, buvau labai susikaupęs Chase'ą, kaip turiu įsibėgėti, nes nenorėjau iškristi iš būsto, tai turėjau užsukti pirmu, antru, ko normaliai nedarau. Lydė nusileisdamas nuo kalno, atparpiu, taip antrų bėgių ramiai, perspiriu sankabą ir nuo to išsilekiu ir manau surenku daug geresnę liniją, nors ir ant tokiu greičiu. Chase'ą reikėjo skristi tokiu greičiu, kokiu priekyje lekiantis ir gal net biškį greičiau atskridau. Ir realiai tiek susikaupiau į bėgių mėtymą ir bėgėjimąsi, bandžiau įsivaizduoti, kaip turiu ten viską padaryti, kad nepaskaičiavau, kad biškį bus jau per vėlų, per arti sienos, per arti žmogaus ir žodžių. Feilas visiškas, tapštelėjau Normantui į šoną, tikiuosi jam žalos nedaug, man tai sulankstėm šakę, buvo visai neblogas smūgis, pakeitėm šakę, viskas vėl vietoj, suvedimas vietoj, jo, lekiam toliau, tai dabar iškrito porą lašų ir Merilo laukia mane Chase'ant. Tai, tikiuosi nemirsim, tikiuosi turėsim mašiną su kuo važiuoti į kvalą, nes čia turbūt yra paskutinis ranas, trenkėsi tai. Upsi. Čia, lekiam.
hear birds deep in my core. My eyes, they don't know fear. Too high for your fake tears. Nu ką, chebryte, ne visos istorijos baigėsi laimingai, bet išeinam iš šito su labai didelį šypseną. Realiai, top 3-2 papuoliau su Gediminu Levicku. Nu, vyrukas labai rimtai lekia visur, kur pajėgia ir rezultatus rodo, tai šitą pilotą labai gerbiau ir žiūrėjau jį kaip į pavyzdį, tai norėjau labai rimtai pakovot, pasiramstyt. Viskas šiaip neblogai sekėsi, gavau One More Time, kas jau yra didelis laimėjimas, bet One More Time metu tiesiog pasidavė alkūninio škyvas. Žinojom, kad jis vėl buvo biškiai atsiveržęs, daveržinėjom ir ten buvo tiksinti bomba, tai ta bomba susprogo, kada susprogo. Tai praradau vairo stiprintuvą, vairas momentaliai šovė į kampą, dar lyg ir bandžiau kažką bandyti sukti, bet tiesiog nespėjau pakankamai nei jėgos įdėti, nei sureaguoti, tiesiog prigavo tas mane, dūrė į sieną ir viskas. Nieko rimto, sulankstėm visus tos pačius dalykus, ką buvom sulankstę per tai treniruotės ir kvalą, tai žala realiai nulinė, ant lošto jokios labai didelės žalos, tai pasisekė bulviai, mažiau taisyti reikės. O šiaip, principe, pasivažinėjom labai puikiai. Daug iššūkių, daug visko dar pažinta, susipažinta ir gerai pasivažinėta svarbiausia. Reikia grįžti į garažą, reikia sužiūrėti škyvo reikalus, greičiausiai tiesiog sakysiu kažkokį motosportinį škyvą ir manau pamiršim šitą bėdą, ar pasižiūrėsim kitus škyvelius, ar ten niekas nieko nemaišo, gal stipreko, kai pasikeisiu naujų, pasižiūrėsiu generatorių, žodžiu, visą tą sistemą reikia perbėgti ir pilnai nuo naujo viską nuo nulio realiai pasidaryti, kad nebūtų tokių galvos skausmų ir kad Estijos etape, kur pernai apsiverčiau, galėčiau šiurpiai lėkti. Toks planas, labai laukiu tos trasos, labai patinka man jinai, kad ir kaip pernai besisekė, šiaip sekėsi iš tikro, tai gerai, turbūt vienas iš geriausių, smagiausių išvažiavimų metų, net ir su apsivertimu, tai šiais metais jau žinau, kokios redukcijos reikia, jau daugmaž suvokiu trasą ir žinau, kokio laukia iššūkiai, tai bus smagu tai. Ruošiam mašiną mėnesis laiko ir susimatom sekančiame etape Estijoje. Iki.